mažiau rūpestėlių, nes būtent tam ir skirta mūsų laikė. Skatinimo žaidėjas nesiremti spontaniškais sprendimais, o planuoti savo sprendimus. Pagrindinis žaidėjo tikslas yra išsilaikyti žaidime 365 dienas, tai yra vienerius metus. Išsilaikyti laisvę, nepateikti atgal į kalėjimą. Dažnai siūlo išgerti, ar tai atlošti, ar tai negaliai padėti. Stengiamės tikrai, kiek tai įmanoma. Mano kaip vadovo pajėga ir viso kolektyvo, tai yra padėti nuteistajam išeiti laisvę, ramiai atbūt bausmę čia įstaigoje, daug dėmesio skiriama jų užimtumui ir padėti integruotis į visuomenę. Pražadėjau trečiose pataisos namuose. Iš principo galima kurti labai daug. Galima sudarinėti tų programų, Lietuvoje jos nėra atidirbtos, nelabai gerai žinomas elgesio keitimo technikos, ta prasme. Tai tokių programų galima daryti daugiau ir daugiau. Todėl, kad stengiuosi, kad paskui laisvėje būtų geriau, lengviau adaptuotis būtų. Kas jums tas žaidimas? Žaidimas? Pavyzdys iš tikrųjų. Pamoka, galima sakyti, pažiūrėti, kaip galima bandyti laisvėje išsilaikyti. Padaryti kažko, tai turbūt laisvėje jiems nebūtų. Tai va šiuo metu būtent ir vyksta tas praktikos. Pirmą dieną iškart tik išėjęs, iškart aplankau artimuosius, žinai. Paskui einu į darbo biržą, ten ieškau darbo. Paskui einu laisvalaikį, vis tiek, žinai, laisvalaikį klubą, visi kieno pasportuoti, žinai. Paskui ligoninę reikia nuėti, žinai, pasitikrinti sveikatą. Nu ir viskas vėl taip, darbas, šeima. Taip dabar šitą žaidimą taip žaidžiu. Kūno nepilnamečių tardymo izoliatorius pataisos. Leidžiame pripyti. Taip. Įdėjotumės.